Taigi, sveiki visi. Šis jau videokas yra gan toks neįprastas. Už jį Hebra karočio pažadėjo daug, kad čia panašu, kad jau į šis Leonidas turi nastavus draugus. Visų pirma, noriu šį pasveikinti su 21 gimtadieniu, kuris jau bus jau patys žinot kada. Čia tą perduodą linkėjimus baltai lietuvis, tai čia esu aš. Niekas daugiau kitas, tik aš. Taigi, Jonės Chatas kolektyvas, Gibonas, Vėjavaikis, Čigonų taboras ir Pudipai. Dabar, bet čia aišku, viso šito pasveikinimo jau nebeužtenka, kadangi čia, kad pasakyt man pasveikinti, kur čia sveikinu Leonidai, viso to neužtenka. Tarp didėsiu šito viso to, naują challenge'ą, tai kuris suvalgysiu, taigi svogūną! Taigi, bet biškiai netgi ir baisoka, žinot. Taip, žodžiu ką, bet pradedam. Соли хебр, блядь, тикрай не галю. Сугуны жёлди, блядь. Не знаю, как тебе паишкинтас. То есть, квапас, то спас, как пакис галя уже жёлди, короче. Живе кеты. Жёлди, не сокрамта вообще, не тех, кем она дантис, аж ты. Да и ва, дар плитоми сетон, но это дед. Яку уж 700 субскрайбует. Я жинома, не тэпи угрейт отея, на, бет. Ką padarysi, yra kaip yra. Taigi dar kartą su gimtadieniu ir linksmai papalivok. Sudė.